say, can you see by the dawn's early light what so proudly... Šiek tiek užsisvajau. Amerika! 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 Beveik kaip Eminema savo dainoje. Ką mes žinome apie Ameriką? Turiu omeny apie JAV. Atrasta 15 amžiuje, vietinių gyventojų beveik nebeliko, nu, patys jūs žinot tą fainą istoriją. Dabar ten gyvena viso pasaulio žmonės ir prisiminkit, nėra tokios pilietybės kaip amerikietis. Nėra. Yra Jungtinių Amerikos valstijų pilietis. Ką mes dar žinome apie JAV? Tai, jog net 4 iš 45 prezidentų, Lincolnas, Garfieldas, McKinley, Kennedys, buvo nužudyti, tad beveik kas 10 prezidentas JAV yra nužudomas. Kas dar? 22 trilijonai JAV dolerių. Tai yra suma, kurią skolinga JAV. Kam? O velnias žino kam. Viso pasaulio skola yra 184 trilijonai. O kas yra tas mįslingas kreditorius paskolinęs tokią sumą? Nežinau ir tikiuosi, jog artimiausiu metu jis neapsireikš ir nepaprašys atgal savo pinigėlių. JAV. Kas dar? Verslo sostinė Wall Street. Nuo pirmadienio iki penktadienio, nuo 9:30 iki 16:00 milijardai yra uždirbami ir milijardai yra prarandami. Greito maisto sostinė – šalis, kurioje burgeris ir kola kainuoja mažiau nei įprastos salotos. Neklauskit kokiu būdu. Hollywoodas – pasaulinė kino sostinė, kur dabar milijardus uždirba sikvelai, prikvelai, rebūtai. JAV tai šalis, kurioje internetas yra močiutės persirinkimo greičio ir be to bus už $70 per mėnesį. Minimum. Tai šalis, kurioje mokant kortelę parduotuvėje reiškia ne tik įdėti kortelę, įvesti kodą. Pamirškite apie bekontakčius apsipirkimus. Bet dar ir pasirašyti reikia. Pasirašyti, Karlai, 2020 metais. Bet JAV be abejo turi ir pliusų. Neįtikėtina gamta, žmonių gebėjimas nebijoti suklysti ir siekti savo svajonių, gerai išvystytos bene visos pasaulio sporto šakos, geri, nors ir itin brangus universitetai, geri keliai, pagarba policijai ir dar krūva kitų privalumų. Būtent JAV buvo sukurti visi mūsų mėgiamiausi socialiniai tinklai – Facebookas, YouTube'as, Instagram'as, tačiau nei vienoje iš šių platformų nesusipažinsi su mūsų gražiausiom lietuvaitėm. Šie socialiniai tinklai skirti kitokiem dalykam, užtat draugas.lt jau 20 metų padeda žmonėm Lietuvoje susipažinti ir kaifuoti nuo gyvenimo. Viena geriausių įvertinimų Lietuvoje turintis appsas padės tau neliūdėti, bičiulį. Pastatyk video ant pauzės, surask video aprašymę nuorodą, parsisiusk nemokamai draugas.lt aplikaciją ir gauk VIP statusą dovanų, asmeniškai nuo manęs. O kas ten pas amerikiečių su automobiliais? Turi jie ten kažką įdomaus, ar tiesiog V8, 6 litrai ir viskas. Yra pas jos toks gamintojas senutėlis – Chevrolet. Ir turi tas Chevrolet greitą sportinę mašiną. Vadinasi jinai – Corvette. Antras amerikietis, pas mane tai jau trečias, aš dar vieną gaidį žalią testavau, ten, oi blėn, Chevrolet Camaro SS, nevairuokit. Mustangas tas pats, karočiui, bananas plaukintis. Davai, papasakok apie šitą. Aš buvau labai skeptiškai nusiteikęs prieš amerikonus, po to dviejų šūdų, tu sukaičiuojau su europietėmis. Jo, tai aš iš tikrųjų, pagal tai, ką turėjau informaciją teorinę, iš tikrųjų buvau susidaręs įspūdį, kad nu negali būti šūdas. Nes aš kaip pasižiūrėjau, kad šita mašina Nürburgringą važiuoja per 7 min. 13 sek. Supratau, kad nu jinai negali būti šūdas, niekaip. 19 vieta visų laikų. Jo, nu tai ten aš pasižiūrėjau, kas virš jos, ten pizdėts, ta prasme. Ten visokie Aventadorai svajot, GT2 RS, Porsche'ai. Ir tai ten jau skirtumas, nu nedidelis santykinai, ta prasme. Nu, man jau įspūdį vien tai sudarė, kad aš jau galvojom 4 GTS raketas, tai jo 728 laikas. 15 sekundžių. Tai čiagi praraja yra visiška. Nu tai ta prasme, tada tu supranti, kad jinai negali būti šūdas. Nes jeigu jinai būtų tiesiog tokia galinga, kaip yra šita ir su tokiu setupu, kaip tas Mustangas, tai tai važiuotų valandą tą trasą. Tai va. Tai ok, tada apie skaičius. 1580 kg karbvaitas maždaug, 600 PM arklių. Ir lengviausia stokinė kol kas EVA mūsų. Jo, RVD. RVD. Nu ir švis. Nu ir RVD. Ir RVD. Jo, ir RVD. Ir kas mane iškirto, 804 gal Newtonai. Nu, ta prasme, čia pizdėts yra, ta prasme, realiai. Ant galo, aš realiai, kol nebuvau važiavęs, jau jos bijojau. Iš tikrųjų, dabar, kai esu važiavęs jau trupučiuką, tai dar labiau bijau. Tai va, tai skaičiai tokie. Čia, sakykime, šitas būtent modelis yra dar su performance kitu. Tai yra su karboniniais stabdžiais. Aerodinaminiai elementai padidinti, tai yra, ta prasme, spoileriai, priekinis galinis, šoniniai slenkstukai. Karboniniai čia. Jo, karboniniai viskas jo. Ir dar iš gamyklos jinai išeina iš tikrųjų su KAP2 padangom. Bet jau šeimininkas keitės, aš manau, ryšim su tuo, kad nu, mašina ne tik trasai jam skirta turbūt, tai jisai tiesiog uždėjęs super sportus. Ta prasme, kad nu, jinai labiau tiktų ir gatvėj tą mašiną. Va, tada... Va apie širdį. Jo, širdis. Nu, kas pas amerikiečius yra mėgstamiausia širdžiai? V8. Daug ir V8. Tai jo, čia yra V8, 6,2 litro, superchargeris. Superchargeris, tai mes jau vienoje laidoje apkalbėjom, kodėl dažnai naudojamas yra, todėl kad iš tikrųjų superchargerio charakteris yra labai panašus į atmosferiko. Tik kad skaičiai labai užkelti, nes superchargeris sukasi ne nuo išmetamųjų dujų kaip turbina, o nuo diržo, tai automatiškai kylant sūkiam ir slėgis kyla. Ir tada gaunasi tas toks lininis galios kilimas iš tikrųjų. Tai va, plus kadangi variklis nu 6,2, tai jis pats savaime iš savęs yra labai didelis ir turi sukimo momento. Tai nėra problemų prie žemų sūkių, jinai ir tenais dinamiška yra, o paskui dar chargeris pradeda pūst, ta prasme, nu kaip pradeda, vis sūkiai saugant pučia visą laiką jo, ir pučia vis daugiau, tai tas, nu, augimas iki pat galo. Tai va, tai apie skaičius, apie stabdžius trumpai dar, irgi paliko įspūdį žiaurų dydis, tai priekį 394 mm ir 36 mm storis. Gale 388 mm ir 34 mm storis. Gale 4 cilindriukų suportai eina, priekiai 6. Bent jau kiek žiūrėjau, tai kuria būtent šita stabdžių sistema unikali šitai mašinai. Yra sukurta Brembo. Tai va. Čia high-end. Nu, ta prasme, kuriam. Nu, stabdžių sistemų? Taip. Stabdžių sistemų geriau tiesiog, nu, nėra. Jo. Nu, ta prasme, gali būti didesnis dar suportas, ten gali būti 10 cilindriukų, bet šiaip iš esmės konstruktyviškai taip. Tai karbono keramika yra high-endas šiam momentui. Davai apie dėžę. Yra keli variantai. Čionais hardcore'inis variantas. Jo, čia yra vėlgi įdomus sprendimas, nes žiauriai nustebau. Tai yra, šiuo atveju tai yra manualas, tai yra mechaninė greičių dėžė, bet 7 pavarų. Ir tas žiauriai keista, tai kai reikia, nu aš niekada nebuvau važiavęs ir tą 7 pavarą jungčiau, kai ten Hebra pizdavojasi apie greitį ir įsiutę, kur ten, žinai, rodo dragą ir ten įsijungia jau 73 kartą, tai greičių dėžiai, ta prasme, tu tokių, žinai, supjaustimų ten va, tokia eilė. Tai man jau čia irgi panašiai atrodo, nes, nu kažkaip įprasta, kad ant 6 baigėsi. Bet, vat, aš šiaip realiai antrą mašiną, tik tai... Nu, ta prasme, 2 mašinas realiai šiuo momentu, žinau, kur yra mechaninė greičių dėžė ir 7 pavaros. Kas kita? Porsche'as. Nu, jie turi manualinį irgi opcijų į 7 pavaras. Tai nežinau, turbūt gal dar pas kažką tai yra tikriausiai, bet nu tiesiog nežinau. Šiaip iš tikrųjų, šiaip jau toks irgi išeinantis dalykas mechaninės greičių dėžės į istoriją, tai nu čia toks geras experiences, nes nebuvau čiupinėjęs gyvai. Klausyk, skaičius gazdina 325 gale. Čia turėtų būti 335. Jo. Čia ne BMW modeliai, čia plotis. Jo, čia priekis 285, tai kas pas mane ant M3 gale stovi, o gale 335, jo. Tai va, padanga, sakiau, supersportai, mišelinai. Žiemą truba turbūt? Kuria prasme truba? Tu pravažiuosi? Ne, nu sunkiai. Nu važiuoti teoriškai galima, nu ne su šitom padangom, aišku. Su šitom tai net iš vietos nepajudėsi lygioj plokštumoje, žinai. O su žieminiam padangom turbūt yra, aš taip įsivaizduoju, variantai tokių matmenų padangų, ten kokie bus 2 gamintojai, kurie gamina. Nu, tai sakė, ir liuboj variant rinkėsi, kaip sakant. Tai sakė, nesurado 335, tai paėmė 325. Nu tai va, Lietuvoje. Tai... Klausyk, dabar apie kėbulą. Čia tikrai mano akimis vienas iš nedaugelio amerikiečių, kur nu tikrai aš neturiu prie ko prikibti, labai gražus automobilis. Tu kalbėjai apie dizainą dabar, apie dizainą. Ne? Jo, apie dizainą kalbant, žinok, man irgi asmeniškai tikrai labai gražus, labai agresyvus. Tie karbono akcentai man, pavyzdžiui, čia, amžinai, tokia diskusija yra, žinai, kai mašinos kėbulas yra juodas ir yra karbonas, jis labai, nu, ypač iš toliau žiūrint, tu net nelabai pastebi iš tikrųjų. Karbonas. Bet, jo, karbonas nelabai mat. Nu, tarsi susilieja su kėbulu, bet iš kitos pusės man tas subtilumas suteikia grožį. Nu, ta prasme, jis nereikia apie save, bet tu, ta prasme, jeigu akis atmušta ir šiaip tu matai tą dalyką, tai man tas yra iš tikrųjų gražu. Man vienintelis dizaino aspektas, kurį... Perfekcionisto kašmaras? Jo, nu man žiauriai nepatinka numerio padėtis. Aš, ta prasme, iš vis norėčiau, kad jo čia nebūtų. Čia tobula būtų, jeigu jo nebūtų. Vat mašina būtų Kalifornijai, jinai iš vis to šūdo neturėtų ir būtų tada tobula, nes man jisai, nu, toks žiaurus svetimkūnis, nu taip išdarko man mašinos vaizdą, nu negaliu, tiesiog užnisa. Du dalykai. Numeris ir vaštyva gaidiški atšvaitai, man, nu, žiauriai nebūt. Bet čia amerikanskas variantas dėl to, europinio nebūtų. Ne, nu tai juos bent, žinai, galima nudažyti kėbulos spalva ir tai jau neblogai būtų. Arba baltai, kad būtų, bet... Arba jo balti būtų stikliukai, jo. Tai taip, o šiaip dizainas man žiauriai patinka. Tikrai graži mašina. Šitą tai detalę, tai grotos tai grinai nuo Lambo. Jo, man irgi būtų ta pati asociacija, Aventadoras, netgi sakyčiau, labai, taip, vat uždengus, vat nuo čia, ta prasme, tai toks grinai aštrus tas nukis. Čia dar tokie įsikišimai, tas karbonas turi tokio labai panašumo iš tikrųjų į Lamborghini, iš tikrųjų, taip, taip, man irgi. Ir šiaip viskas, detalės, veidrodėliai. Veidrodėliai, šiaip, bomba. Jo, labai gražu, viskas tikrai labai gražu. Aš neturiu iš dizaino pusės retas atvejis, bet man čia, nu, tikrai viskas patinka. Stogas, kebra, nuimamas, bet nuimamas ne mygtuko pagalba, o rankytėm, 1, 2, 3, pakelė, karboninis. Nu, blemba, žinok, aš jį laikiau vieną ranką, 5 kilai gal. Nu, norėjau sakyti, kokie apie 5 kilogramai turėtų. Ir gražiai susideda į bagažinę. Čia, tarp kitko, Corvette labai didžiuojasi tuo niuansu, kad nepaisant to, kad čia kaip ir kabrioletas dabar jau gaunasi, ne kupas. Taip. Bet jiems pavyko 20% sustandinti kėbulą, lyginant su prieš tai buvusiu Corvette'u. Tai prasme, tai ir turint nuimamą stogą, tai, nu, labai sutvirtino kėbulą, iš tikrųjų čia kosmosas. 20% standumo paaugimas, įvertinant, kad yra nuimamas stogas, tai čia yra kosmosas. Ateikit čionais. Nu, aš žinau, kad tu labai jo nemėgsti, aš vis tiek žiūriu, man jisai kai kada patinka kai kurie video, ypač senesni, bet jie man paprikolo. Tai dabar papizdavosim vieną rusų blogerį, kuris pasakė, kad iš 4, kodėl čia bitės skraido? Žiūrėk, 2 ir tenai skraidė pastovi. Todėl, kad ten pritraiškite, aš manau, jų daug. Liūdį gentainių, nu, pagarbą atėjo atiduoti. Čia 4 vamžiai. Nu, ai, tu dabar apie išmetimą? Jo, ir nu, vienas apkūnus bičas pasakė, kad 2 yra butaforiniai per vidurį, nes jisai kaip ir pas mus dabar pamatė, kad 2 pajodavę, o 2 tipo butaforija. Ai, tipo nasatkė. Nu, ne, čia yra ne dėl to, aš taip manau. Nu, nemanau, aš žinau, kad ne taip yra. Realiai toks yra skirtumas todėl, kad 2 vamžiai yra tiesiai iš bakelio išeina, o 2 vamžiai ir, nu, irgi iš bakelio, bet jų tarpė stovi sklendė, kuri atitinkamai nuo įjungto režimo yra atidaryta arba uždaryta. Ir kitaip kalbant, jeigu tu važinėjai ramiai ir, nu, ten, sakykime, viename iš 4 režimų, tarkim, tam, nu, nežinau, eko, tai jis tiesiog laiko 2 vamžius uždarytus. Ką? Eko. Eko, eko. 6, 2, 8, eko. Eko, jo. Tai jisai laiko 2 uždarytus vamžius ir jie natūraliai neprūksta išmetamosiomis dujomis ir tiek. Tai kitaip kalbant, matosi, kad šeimininkas dažniausiai eko režime važinėja. Sakė, kad iš 8 cilindrų atsijungia 2 ir net rašo V8 pasoj parašyta, nu, važiuoja ir rašo V4. Tai 4 atsijungia gal? 4 atsiprašau. Kiek aš pasakiau, 8? 6, sakė. 6? Lieka 6, 2 sakė atsijungia, lieka 6. Ne, 4 atsijungia, V4 lieka. Jo, aš ir galvoju, taip. Stogas labai paprastai, žiūrėkit, tiesiog įdedamas štai čia. Aš žinok, su juo važiavau, jisai niekur nejuda, viskas su juo yra gerai. O kaip jis įsideda, tarp kitko, aš net nežiūrėjau. Čia, va, jeigu pakelt tą dalį savo iš tos pusės, jo, čiučiut jį prikelk, čiučiut iš šono. Pakelt, nu, op, matai. A, jisai fiksatorių. Ir čia 2 fiksatorių, jo. Supratau. Op, šiek tiek paspaudžiam. Supratau, super. Nu. ir dar po jo galima kažką padėti. Jo, ir kaip tu sakei, kad iš ten gali netgi įsidėti. Jo, jo, čia įdomus sprendimas, nes realiai galia tokie tik tai kaip palangytė yra už galinių sėdinių. Ir tada, nu, tai yra kitaip kalbant, už sėdinių iš karto yra bagažinė, galima sakyti taip, jis nu, labai įdomi komponuoti. Bet nu, nėra maža ta bagažinė, sakyti. Ne, nu, bet žinok, ką nustebau, ko nebuvo Tesloj, tai žiūrėkit čionais. O, šitą ir aš nežinojau. Cool. Kad nu, nereikėtų bam. Bet tai, nu, ta prasme, va, nu, respektas, tokioj mašinoj. Tau užduotis, atidai kapotą man. Kapota? Aš nesugebėjau. Iš vis neradai? Ne, aš nesupratau, kas tai. Čia? Čia durų atidarimas. Čia varinis durų atidarimas, todėl kad šiaip atidarimas durų su mygtuku. Yra su mygtuku iš vidaus. Tai tada atsidaro spina ir durys atšoka. Čia yra varinis durų atidarimas, mechaninis, tuo atveju, jeigu nėra elektros. Nu, maža kas, ta prasme, avarija, nežinau, šiaip akumas įsikrovė ir negali išlipti, tiesiog patrauki rankinėlę ir durys atsidaro. Va, dabar kopotas, ane? Oi, blemba, tai gal atsidarys kaip senuose BMW'ose? Taip. Ane? Taip. Kaifaniut žmonės, žiūrėkit, va, va, old school'as visiškas. Kodėl dabar taip nedaro BMW'as? Ne, nu šiaip aš, ką aš tau galiu pasakyti, iš ten patogiau, kai atsidaro, jo, prieit prie variklio aptarnavimai visi ir taip toliau. Lemba, visai gražus daiktas. Bet prie tokio vaizdo man trūksta milijonieriaus durų. Nes mygtukas kaip į 8, aš ką atidarinėjau. Bet tai kabrikas. Nu, ta prasme, kaip pas Lambo, taip, kad atsidarytų. Nu, jie. Ko norėti, tipo? Ko norėti. Kiek Aventadoras kainuoja? Beje, čia ne superkaras. Nu, hebra nelaiko superkarų. Nu, jo, žinok, aš irgi nelaikyčiau, nors pagal performance, tai... Jo, aš tarp kitko vakar žiūrėjau, jinai Huracaną tarkuoja ir tarkuoja užtikrintai. Nu, ta prasme, dragė. Nu, ne tik dragė, net ir Nürburgė tarkuoja. Tai ir jinai, reiškia, ir valdosi geriau, ir stoja geriau, ir performance tiesioja geriau. Su tiek arklių ir Newton. Jo, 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 tas yra nice, tikrai. Aš vakar nesgalvau kažkaip... Blemba, Huracanas turėtų būti gerokai lengvesnis, 610 arklių. Galvau, nu neš. V10. Nu, V10, jo. Ble, žiūriu, bet jinai konkrečiai nuvažiuoja nuo Huracano, konkrečiai nuvažiuoja. Nu, kompresorius? Ne, nu viskas tvarkoja, aš sutinku, bet tiesiog, nu, man Lambo jau toks, nu jau Lambo. Ir 205 000 kaina, o čia 100 000. Bazė, bazė ir bazė. Nu, jo, bet, nu, tai blecha, bazė, bazė, Z06 bazė. Nu, davai, gerai, salonas. Jo, salonas. Čia tarp kitko vėlgi įdomus niuansas durų atidarimas. Nėra jokių išorinių rankinėlių, čia jau aerodinaminis toks sprendimas. Jisai gan keistas, nes man ta išima tokia, nu... Nu ką žinau, nu šiek tiek specifinė, bet ten užkiši ranką, yra mažas mygtukas pačiam, nišos gale nuspaudė, durys atšoka. Čia viskas yra ok, ta prasme, tiesiog, nu, toks sprendimas, jisai manęs neerzina nei ką, tiesiog yra toksai. Mane garsas erzina, kas... Šitas pipsėjimas? Jo, faras išjungt, ne, auto. Jo, auto, palauk, nu va, jis susičiaupė. Nu tai va, dabar vidus, ane, gražios kėdės, man tikrai gražios ir patogios, sakyčiau, viskas tikrai nice. Ta prasme, kas tas competition, čia nu, neįsivaizduoju. Bet vidui... Bet jos ultra geros, karbonas. Ne, viskas gerai, jo, tikrai. Čia, šiaip, kalbant apie medžiagas, aš labai maloniai nustebęs, nes nu, visos detalės absoliučiai, ką beliesi, yra oda. Man labai gražu, kad juoda mašina, juodas salonas, raudoni stabdžiai ir raudonos siūlės vidui salone. Tas labai daug prideda, gal iki pilno kaifo, tai sakyčiau, man trūksta raudonų diržų. Bet jeigu dar diržai būtų raudoni, tai būtų... Arba bent jau su juostele ir raudonų. Jo. Va, tai ta prasme, visos detalės, absoliučiai viską, ką gali liesti, yra oda, gera oda. Ta prasme, už to, sakyčiau, nu, napa. Tai yra, nu, lygi oda, minkštutė, reiškia, stojkės visos, viskas, stogas, apsiūtas yra Alcantara, iš tikrųjų, jo. Vairas, storis, patogumas, apačia plokščia, viskas yra gerai, nemažai karbono yra panaudota, tarp kitko jis padengtas matiniu laku, net nežinau, ar man patinka ar nepatinka, sunku pasakyti, man gal blizgių lakų, kai dengtas, labiau patinka, bet, nu, čia, žinai, čia skonio reikalas, Bet šiaip iš esmės aš labai, visuose aspektuose šitoj mašinai žiauriai nustebęs pozityviąją prasme. Nes, tai ką mes važiavom prieš tai, koks man įspūdis buvo ir kas yra čia, tai, yra diena ir naktis. Gerai, davai dabar... Čia iki šito momento. Davai dubasinam dabar jį, užvesk. Viduj, ką, suradau įdomaus, tai turbūt prikolas numeris vienas, mano supratimu, yra kad, pizdėts, aš niekur nesumatęs tokio sprendimo, tai yra, vadinkim, daiktadėžė. Bardačiokas. Jo, yra bardačiokas normalus, kaip visose normaliuose mašinose, atsidaro mygtukų viską, bet, pavyzdžiui, važiuoji per sieną, reikia žolės pravežti, arba cigarečių kontrabandą. Tai tiesiog, čia yra ekranas, viskas čia yra nice, tipo multimedija, tada tu spaudi mygtuką ir pist, čia yra daiktadėžė. O čia šachirėl realiai. Ta prasme, ir konkreti daiktadėžė. Nuspaudi mygtuką, daiktadėžė įsidaro. Jeigu tą mygtuką paslėpti šitos vietos, kur nors nematomai vietai, realiai galima pavežėti kontrabandą. Nes, ta prasme, čia aš gyvenime, aš kai pamačiau screen mygtuką, nežinojau, ką jis reiškia. Galvojau, gal, tipo pašviesina, patamsina ekraną, nuspaudžiu, jisai ekranas. Jisai patamsina ekraną visiškai. Aš net įsigandau, karočiui, galvoju, kas čia per hernia iš tikrųjų. Tai va, čia yra labai prikolinas momentas, kurio niekur nemačiau kitose mašinose. Tada, kas dar labai keistai pasirodė iš tikrųjų... Žiūrėk, klima, niekur nemačiau. Jo, klimato kontrolės valdymas. Reiškia, tipo, čia va yra temperatūra, sukinėjai, dubliuoja vaizdą rankinėlės vidui, tai yra ekranėlis stiklinis, plus dubliuoja dar ant ekrano multimedijos. Reiškia, ir tada galvoju, o kaip pakeisti dešiniai pusį temperatūrą? Ta prasme, yra ir keleiviui temperatūra, rodo ant ekrano, bet rankinėlė čia jau ventiliatoriaus stiprumas. Galvoju, come on, kas čia dabar? Tada žiūriu, prie dešinių grotelių yra dar kažkokių mygtukų krūva ir dar vienas ekranėlis. Ir tada žiūriu, kad čia reguliuojasi klima keleivio pusiai. Tokiu būdu. Plus... Nepaisant to, kad mašina yra, sportinė, galima sakyti, vos ne superkar, ką žinau, šiaip pagal performansą tai superkaras, dar plus šitą mašiną turi ir sėdinių vėdinimą, ir sėdinių šildymą, kuris irgi keleivio sėdiniai yra reguliuojamas čionais. Tai yra, reiškia, 3 režimai šildymo, 3 režimai vėdinimo. Tarp kitko, vėdinimas veikia tai konkrečiai, ta prasme, jungi 5 sekundės ir viskas atšalo tenais. Tai nereikia piknaudžiauti tuo momentu. Kas dar iš keistų dalykų, super irgi dar keistas daiktas. Pirmas įspūdis, atsėdau į mašiną, viskas tvarkoj, manualas. Ir tada žiūriu, yra lapeliai pavarų perjungimo. Ir tada tokia mintis galvoju, bale, tai kaip čia važiuoti, po išminį sankabą ir gali kaip opcija perjunginė čia pavaras. Nelogiška, čia mechanika. Ir tada žiūriu užrašytą revmatch ant lipistokų, o tai yra iš tikrųjų principas tas, kad čia tiesiog, galima sakyti, yra jungiklis, kuris įjungia arba išjungia, reiškia, kai žeminį pavaras, tai yra, įvyksta revmečias, tai yra pakelia apsukas iki tam tikro lygio, kad nebūtų smūgio per transmisiją, tai yra pergazoje, vadinkim, mašiną iš tikrųjų. Arba tą įjungi, arba išjungi, ir abu mygtukai atlieka tą pačią funkciją. Toks įdomus, keistas sprendimas. Ir jie beje raudonos spalvos, kas man patinka. Čia tau dėl viso pikto primena, ne, 650 arklių, 600 pėm, beje, ko būtent? Čia nais jo, čia 650 arklių ir čia fit of torque, tai ta prasme, čia amerikietiškas, sukimo momento... Jo, skalė, jie daugini iš 1,36 ir gauni niutonus. Tai gaunasi 8,84. Va. Pala, bet čia netgi nuliūdo turbūt 535D čipuoti. 8,84 jau nuliūdo. Čia jau jo, iš tikrųjų, čia rimtas skaičius. Man žiauriai baisiai skamba iš tikrųjų ir pasižiūrėsim, kaip tai realizuojama. Head-upas gavno? Head-upo, tarp kitko, kalbant apie head-upą, jo, head-upas, lyginant su vokiškais analogais, šiek tiek liūdinais toks, man šiek tiek, nežinau, žaislinis, tarp kitko, jo yra 3 vaizdai, tai yra faktiškai vien tik tai spidometras, tai yra greitį rodo skaičiukais, tada 2 išpildymai apsukų ir viskas. Ir navigacija rodo dar vienas. Taip, bet šiaip 3 režimai reiškia yra. Plus yra patogu iš tikrųjų, kad gali jo aukštį reguliuoti. Tai yra, ta prasme, nuleisti į viršų, pagal ūgį žmogaus pasireguliuoti, tiesiog va taip elementariai į viršų ją pačiakilnojant. Šitą opciją, kaip pasakyti, manęs per daug nestebina, jinai yra ir paprastesnėse mašinose, pavyzdžiui, BMW, bet kad yra tai šaunu. Multimedia, tai aha, privėtas nuo Toyotos. Ne, nu šiaip iš tikrųjų vienintelis dalykas, kur tikrai galiu pažert kritikos, tai, nu, multimedia, mygtukai, sakykime, klimato kontrolės dar visai nieko, negaliu per daug prisiknis, tas pasukimo jausmas yra geras, nu, bet čia tai kažkokia yra chirne visiška. Nu, ta prasme, man taip neintuityvų ir, nu, tie paveiksliukai tokie... Nu, Sega Mega Drive, 91 metai. Jo, bet čia 2.17. Oje, ne? A, bet tai va, tai... Importavo iš ten viską. Tai, nu, prietaisus skydelis jis irgi toks šiek tiek blankokas man iš tikrųjų, kalbant... Ai, tarp kitko, čia irgi keičiasi vaizdai. Galima turėti tuos, vadinkim, tachometro 3 režimus. Dabar yra Tour. Taip. Tour, tada galima perjungtą Sport. Tai toks principas ir, palauk, vėl į dešinę, nes? Dešinę. Į dešinę. Ir tada trasos tipo režimas, kur, nu, sūkiai tokiu principu rodomi, tai yra tiesiog bėgantį skalę. Šiaip iš tikrųjų ten visokių parodymų, padangų temperatūra, tepalo temperatūra, tepalo slėgis, trasos visokiai veikimo laikai, gali užsiduoti. Gali į hardą įrašyti. Gali į hardą įrašyti, apkrovas, ta prasme, G visokias matuoja. Milijonas informacijos, aš nežinau, ar tiek net reikia. Ten iš vis yra nuo nulio, ta prasme, nuo naujos mašinos, kiek valandų variklis pradirbės, ten, karočiai, kiek kūro užpilta. Nu, informacijos yra tiek, kad galva gali sprogti iš tikrųjų. Tiesiog jinai, jos patikimas ir paieška, nu, informatyvumo prasme, man gan sudėtinga yra. Iš tikrųjų, tai... Aišku, kad pasinagrinėjus, pasidėjus, tu išmoksi ir viskas bus okei, bet, nu, va taip atsėdus tupai neskaičius knygutės, nu, žiauriai sunku, bet ką suras, aš va iki šiol nemoku tachometrų pasikeis normaliai. Važiuojam? Važiuojam. Klausykit, senai mes su jumis neturėjom gero, tikrai gero konkurso, ne? Tai žiūrėkit, užsikite į draugas.lt, be abejo, čia bus nuoroda pačioje video ir tenais bus visos sąlygos, bet prieš tai aš jums noriu papasakoti, kokie bus 5 prizai, nes visi 5 prizai duos jums arba daug pinigų, arba daug emocijų, jausmų, daug visko iš tikrųjų. Pradėsim turbūt nuo mažiausio, Granto Kardono, į lietuvių kalbą jau išversta knyga Milijonieriaus užrašai. Kvepia kuo? Pinigėliais. Kita Kardono knyga Parduok arba parduos tave, Sell or be sold, kvepia dar daugiau pinigėlių. Čionais yra 2 vokeliai. Štai čia yra 2 biletai į eLife Accelerator 2020, kuris įvyks kovo 14-15 dienomis. Ir čionais yra 2 biletai į eLife Accelerator 2020 kovo 14-15 dienomis. Čia ateisi su savo draugu arba su drauge arba su savo šeimos nariu. Ir čia taip pat galėsite ateiti su savo draugu, drauge arba su šeimos nariu. Čia žinokit, kuo kvepia. Čia kvepia naujom pažintim, emocijom, žiniom, nauda, verte, pinigais, absoliučiai viskuo. Čia žinokit, kvepia laimė. Čia yra daug pinigų sudėta. Nu ir pagrindinis prizas. Ne, iš kitos pusės. Xbox'as. Čia yra Xbox One S, 1 TB. Žinau, kad aš, pavyzdžiui, kada filmuoju test drive'us, mes filmuojam keletą dienų ir būna, kad aš išvažiuoju iš namų 7 ryto ir grįžtų 11, pavyzdžiui, valandą vakaro. Ir prieš miegą norisi kažką paveikti, nes smegenys jau nebeveikia, nebedirba smegenys. Tada labai norisi įsijungti kokią nors konsolę ir tiesiog pusvalandį, belenkatinais palošti ir viskas. Jeigu patys nežaidžiat, padovanosi savo vaikam, būsimiem vaikam, nežinau, savo anūkam, draugam, dar kažkam, nesvarbu. Xbox One S. Daug emocijų gerų ir daug nesulaužytų pultų. Visos sąlygos yra draugas.lt. 5 raidės įveskit ir tenais surasite konkursas. Paspauskit ir tenais pamatysit visas sąlygas. Viskas labai paprasta ir sekančio test drive'o metu mes išrinksim su jumis jau gyvai nugalėtoje. Pamatysit, kad viskas yra sąžininga. 5 nuostabos prizai. Dalyvaukit, laimėkit, o dabar žiūrėkit toliau mūsų ofigieną Real Test Drive. Kai po antro pasaulinio karo į Ameriką pradėjo plūsti vokiški greiti automobiliai, vietiniai gamintojai sunerimo. Tuo metu, nors kažką apgaudinėjo, amerikiečiai vis dar mėgsta labai didelius automobilius. Gatvėmis važinėjo didžiuliai sedanai, primenantys labiau laivus nei automobilius. Bet amerikiečių širdis reikalavo kažko judresnio, greitesnio ir egzotiško. Chevrolet ėmėsi veiksmų, sukūrė 2 durų kabrioletą, publika buvo šokiruota. Šokiruota dviem aspektais. Vaizdžio automobilis buvo labai gražus, o štai techniškai Hebra greitai nuliūdo. Nuo 0 iki 100 per 11 sekundžių. Susimastykit. 6 cilindrų ir vos 150 arklio galių variklis buvo toks lėtapėdis, lyg amerikietiškas internetas. Beje, Corvette tai karinio laivo pavadinimas. Žodis yra kilęs iš 2 žodžių Nyderlandų kalba – korf ir ete. Taigi pirmojo Corvette techniniai rodikliai smarkiai netenkino klientų ir tada į pagalbą atėjo ne kas kitas kaip rusas, emigrantas iš Tarybų sąjungos, vardu Zacharij Arkuzdantov. Jis parašė tokį didelį laišką Chevrolet vadovybei, po kurio jį priėmė į darbą padėjėjų, o po to jis net valdė visą Chevrolet sportinio automobilių padalinį. Šį Zacharij ir išgelbėjo visą Corvette liniją. 60-aisiais Corvette darė visiškus monstrus, kurių galia siekė 435 arklio galias ir tie Corvettai važiuodavo iki 100 per mažiau nei 5,5 sekundės. Tais laikais tai buvo kosmosas, o Grand Sport versija turėjo virš 550 arklių galių. Amerikoje visi ėjo iš proto. Antrasis Corvette Stingray buvo neįtikėtinai gražus automobilis. Pasigrožėkit, Hebra. Na ir tada prasidėjo. Variklių turiai siekė 7 litrus, na ir iš 100 km/h jie išvažiuodavo per 4,5 sekundės. Pasirodžius naujajam Corvette 80-aisiais, viena tuningo kompanija pavadinimu Galloway sukūrė monstrą. Įsivaizduokite, 88 metais automobilį privertė išvystyti 900 arklio galių. Tas automobilis buvo pavadintas Sledge Hammer. Tolimesniuose naujuose Corvette inžinieriai vis sukurdavo šedevralinius naujus variklius. Taip gimė legendomis apipintas LS variklis, kurį dėjo ir į dragsterius, ir į hotrodus, ir į katerius. Šiuos variklius ir pačius Corvette itin mėgo drifteriai. Šiuo metu jau yra pristatytas 8 kartos Corvette, kuri pirmą kartą savo istoriją turės variklį gale ir viena iš versijų turės visų varomų ratų sistemą, hibridinius variklius ir galę, kuri sieks 1000 arklio galių. Bet tai yra ateitis, o šiandienos mūsų Real Test Drive – Corvette C7. Bičiuliai, aš turiu didelę svajonę – 100 000 prenumeratorių YouTube'e. Tavo dėka mano svajonė gali virsti realybę. Užprenumeruok kanalą ir nusiųsk šį video savo draugams. Iš savo pusės aš pažadu vis įdomesnius video, kurių niekas Lietuvoje daugiau nedaro. Sutariam? Tada važiuojam. Pažiūrėkas suprato. Aš ir planavau į dešinę važiuoti, jeigu ką. Tokio garso dar niekas nepadarė. Eik tu nafik. Aš žinok pats achujau. Nesitikėjau! Nu, bet žinai, kas man šitai mašinai patinka žiauriai? Kad jos garsas atitinka jos galią. Taip, o čia yra vaizda. Jo, čia tikrai kosmosas. Ir žinai, nereikia 200 važiuoti per tunelį, ta prasme, kad būtų normalus garsas. Važiuoji lietai, bet užlūpi pizdėts. Kosmosas. Aš jau pradedu suprasti, kodėl draudžius pradeda sklendės išmetimo sistemoje. Nu čia tik taip, too much, come on. Aš įsivaizduoju, žinai, kur gyveni kokį pusę kilometrą spindulių, tipo ir, nu, kokio 7 ryto. Tai gyveni, va! Vilniaus vartuose. Nu, pavyzdžiui. Sumokit, atmajuoju 2 štukas į mėnesį už nuomą. Jo. Atvažiuoja 2. Debilai. Jo. Bliama, bet net, žiūrėk, vairas elektravaldomas. Nu, aš turiu minti kaip sportkarui, tai jie daug ką paukojo dėl komforto. Jo. Šildymas, vėlgi vėdinimas. Turėjo pauko daug ką dėl komforto, bet nepaukojo, šiaip, tikrai. Man ir pakaba, sakyčiau, jos Blet, va, žinai, pakabo, kaip žiauriai atrodo, nu aš ne pirmą dieną jau važinėjau, ta prasme, jau vakar pabandžiau šiek tiek šitą mašiną. Man žiauriai patiko tas, kad jinai užtikrintai stovi, labai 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 standi, bet jinai nėra kieta užtisančiai. Nu nedaužo, ta prasme, tu tai važiuoju, nu, tipo, okei, viskas. Ne Porsche'as. Ne, ne. Nu, amerikiečiai turbūt nesuprastų šitą bairio. Nu, jinai, ne, nu nereikia suprasti, kad jinai labai komfortiška, jinai nelabai komfortiška. Nu, bet dantų nekrato, tikrai nekrato. Šiaip, žinok, užrišus man, nu, tipo, akis, sakyt, nu, pagal savo experience'ą, ką turėjau prieš tai, niekada nepasakyčiau, kad su amerikiečiu važiuoju. Blet, nu, viskas gerai. Viskas labai gerai. Jo, jo, jo. Man, pavyzdžiui, ir pavaros kaip jungiasi, nu, ta prasme, preciziškai, tiksliai, standžiai, gan sunkiai. Tarp kitko, labai nustebino sankabą. Aš, žinai, galvojau, kad aš, nu, man jėgų neužteks ją išmint. Nihira, jinai normali. Būna sportkaruose sankaba sunki? Žiauriai. Nu, tai, ta prasme, žinai, kad išmint, nu, ta prasme, kad atlaikyti tokius niutonus, tu turi, tipo, įdėti daug pastangų, kad juos išmint, nu, kad pakeis pavarą. Čia nereikia. Tai pas visus lenktynininkus blauzda kairė kriaušia. Jo, nu, žiūrint, iš ko išmindinėjai. Ai, nu, pagrindėjo, iš blauzdos. Tai va, tai čia to nėra. Pedalas, sakyčiau, nu, vidutinio sunkumo. Ir griep pradeda ne taip, kaip aš irgi galvojau bus, kad vos atleisi ir iš karto ten kabins. Ne, ta prasme, normali sankam. Kada paskutinį kartą manualą vairavai? Ne taip ir senai, žinok. Kokį balandį. Nes, nu, aš, nu, ne, gal meluoju, biškutį gal seniau. Ne, aš vairavau dar draugo paėmęs, buvau 335 pravažiuoti, ne taip senai, čia prieš mėnesį, bet šiaip overall normaliai su manualu važinėjau, tai jau senai. Bet tas experience'as visai fainas. Man patinka šitas revmatchas, žiauriai. Ta prasme, kad... Ai, tu į tą paspaudęs. Jo, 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 kad suvienodintų apsukas. Pergazotų, vadinkim, taip. Tai... Nu, išmetimas tai... Fantastiškas. Aš, nu, va, ten skaičiau daug kritikos apie mano pasisakymą, kai mes testavom C63S, Mersą ir lyginom su MK, ir aš pasakiau, kad mano MK's garsas gražesnis. Tai daug kas rašė, kad, ble, čia nesąmonė, čia, tipo, nešališkai, nu, tipo, pasaky šališkai, nes tavo MK. Iš tikrųjų, hebra, ne. Man, aš kaip ir komentarę parašiau po to video, aiškindamas, kad man tiesiog labiau patinka Britvos, o ne Čioperio garsas. Nu, tiesiog jau taip yra ir tiek. Tai man MK's labiau Britvos yra garsas, o C63 labiau Čioperio. Bet šito Čioperio garsas man žiauriai patinka. Bulia, čia tam... Va. Va čia, aš suprantu, yra garsas. Ir ką reiškia neužkištas turbinom. Čia nereikia jokių bak, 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 ten popcornų jokių tenais. Popcornas irgi gerai. Ką? Popcornas irgi gerai. Nu gerai, bet man šitas žymiai fainiau. Čia nereikia jokios sintetikos, piltent tą benzą į išmetimo sistemą, kad jis ten sproginėtų. Čia tiesiog pizdėtis pats iš savęs afigienai gražus. O todėl, kad išmetime nėra turbinų jokių. Žinai, kam įdomumas, kai perjungi, pavyzdžiui, ant kito, ne sport režimo ant kito, jinai kniaukia kaip SLR'as. Iš apačios jinai... Jo, kompresorius kniaukia. Taip, jis ir turi. Bet ilgi sportą kniaukimo nėra. Aaa! Nu, aš įsivaizduoju šitoj mašinoj iš tikrųjų pliką 120 kg sverinti prakaituotą plaukuotą amerikietį. Gerai prasme? Aš neįsivaizduoju, nes jis čia netilptų. Aš jau iki galo atsistumęs kėdę, viskas, jinai toliau nevažiuoja, mano ūgis 1,9 m. Žiūrėk, kur mano kelienai. Tai ta prasme, dar 10 somų dadėk žmogui. Tai aš nesakiau, kad jisai aukštas. Aš sakiau 120 kg. O ne 220. Ne, nu tai aš įsivaizdavau normalių proporcijų žmogui. Nu, su tokiais žandais. Ne, cipūra čia jau rusas būtų. Dabar žiūrėk. Važiuoju mieste. 66, ne? Greitis, 66 km. Trečia pavara. Man net nesinori aukštesnės jungtų, čia jos yra 7, nes apsukų tik 2000. Nu, jisai toks žemas ūkis. Valau, gerai. Įjungiama antra. Padidėjo. 2600 apsukų, antra pavara greitis 64. Čia antrą pavarą gali trečios nejungti mieste. Nu tai va, antrą pavarą važiuojam. Pizdėts. Dar tokio variklių nesam testavę. Fotikas. Bet tai kaip jinai važiuoja? Tai ką fotikas? Ir iš apačios griebė. Jo, jo, nu tai torkas. Reiks kreivėjai, mes įmešim, aš manau, viskas ten bus aišku. Matai, kai litražas yra toks, jinai net ir prie žemų sūkių turi daug niutonų, nes, nu, jinai tiesiog turi. Blia, žinok, čia vėl kaifas. Galingas variklis, garsas, bet tai galingas, stogo nėra. Galingas tai ne ta žodis. Čia, žinok, net man įspūdį daro. Šį kartą kitas darius, bet basu kitus dariu. Nes maladėts aparatas, maladėts žmogus. Klausyk, bet jie tampo, taip, nu kaip, civilizuotai. Jo. Ir trekšinas, jo, trekšinas veikia korektiškai, jis neužnis ant čia kišasi. Ir čia buvo tik 5000 apsukų. Nu, reiks seilę. Blia, žinok, man patinka. Blia, man tiesiog įdomu, iki kiek antra važiuoja, pasižiūrim. Ką? Pažiūrim, iki kiek jinai antra pavarą važiuoja. Negaliu suprasti. Antra pavara. 94 000 apsukų. Nėra, 38. Nu taip. Ne, va, dabar lygiai 4000 apsukų, 90. Dizelistai jaučia! 108! Antra šlaima! Nu nafik! Nu gerai, čia yra paklaida, tai realiai kažkur... Nu šitas kam tikrai yra. Antra pavara, jo. Aš lengvai apšalęs. Čia nieks nepasižymėti. Nu ką mes testavom, nieks negali pasižymėti tokių aspektų. Nu, Porsche'as GT3 prie 9000 apsukų, antra pavara ten kažkur apie 128. Skirtumas. Tai čia praradė, nu... Čia su paklaida. Nu taip. Nurodo, 128. Čia 108. Tai karo, čia dabar žiūrėk. 110. 7 pavara. Karo, čia... 1-3 apsukų. Tai jeigu išsukti iki 6,5, 7 pavara, koks greitis. Šitas projobas tai geras, ne? 200 mylių kilometrų per valandą važiuoja. Ten spydiko 118. Nu čia biški kažkas kažką taip su spydikų mechaniniu tai padarė prajobą konkretą. Paputalį čiučiut. Čiučiut, jo. Ne, bet jo šiaip iš vis nereikia. Nacheris čia reikalingas, va, jo. Jisai ten jau nereikalingas. Jo, jo. Gėdapas yra ir per centrą yra. Jo, jo, jo. Nu, bet aš karo čia biški apšalęs kol kas. Garsas. Šiaip garsas fantastiškas. Nepaisant to, kad jisai grinai čioperio, bet toks, bet jis, blet, jis toks skardesnis. Jisai skardesnis. Ir apimties turi. Jo, ir būtent vat jaučiasi, nu net nežinau kaip apibūdint, bet vat jaučiasi, kad žiauriai, žiauriai galingas atmosferikas, va, 8. Va, Chargeris yra jėga. Ne, nu, bet dinamika tai kosmosas. Bet nors ir niutonų žymiai daugiau, bet nėra tokio tipo, nu ten toj pačioj Tesla atrodo labiau traukia iš ten pas 100. Čia trauka yra, bet tu kaifuoji nuo tos traukos, pizė kokia gera. Jo, bet supranti, kas keista man, aš kai pamačiau Nm skaičius, galvau, čia bus pizdėts. Nu, tipo, nevaldomas totaliai gaidys. Tada pamačiau Nürburgringo laiką ir taip galvoju, blet, 2 mintis, žinai. Visgi jie kažkaip net sugebėjo ją nuleisti tą galią ant žemės. Pirmas dalykas, kuris... 3-3-5. Jo, tai gerai, bet tai čia vienas aspektas. O kitas aspektas, gal bletas bičias, kuris pastatė tą laiką Nürburgringe, tai pasiplieninį kiaušai. Aš neįsivaizduoju, kaip jisai ten ką darė. Kiek bandymo? Nežinau. Bet, nu, tai nesvarbu, žinai, visiškai. Bet, ai, ko nepaminėjom, čia yra opcija ir ne manualo. Yra ir automatas, 8 pavarų. Ne, neminėjom prie mažinio. Automatas, ne robotas. Ne. Nes nesusitvarkytų. Akujėlintų turbūt. Robotus šriubai visi atsisuktų. Tai čia, žinok, gal šitie varštai ir yra, nu, robotas. A, jo, čia čia pakeitė. Manualą atsisuko ir naku, gal manualą įdėsim. Ramukas. Pakeičiam režimą, taip trumpam. Palauk, čia žiema. O žiūrėk, yra žiema, winter. 2 eko. Nu, visai normaliai. Nu, tipo, yra tokios vibracijos šiokios tokios, palauk, gal netgi 6 geriau būtų važiuoti. Nu. Ir dabar jung sportą, treką, kad pajaustumėm skirtumą iš karto. Čia sportas. Jo. Nu, tai arba trekas, aha. Trekas, man atrodo, tas pats, išmetimo prasme. Džiaugiuosi, todėl, kad, karočiai, antra mašina, trečia mašina, su kuria važiuoju ir neturiu pretenzijų vairui. Visiškai jokių. Tiek pačiam vairui pagal formą, storis, laikymo pozicija, žiauriai patogi ir pirštai, aišku, kur jie, ta prasme, ir va, suskaldimas vairo labai geras, ir pasvirimas fantastiškas. Ta prasme, nu, toks directionas, aš achirivaju. Nu, mikroninis pajudimas mašina iš karto reaguoja. Karočiai, nu, kosmos. Žiauriai patinka. Vairas tobulas. Čia sudėdamosios dalys gerų laikų trasoje iš tikrųjų labai svarbios. Nes, nu, jis žiauriai sunkus. Tai jis labai direkt, ta prasme, tiesiogiai labai susijęs su ratais. Jesus Christ, it's Jason Bourne. Tiesiog jauti, vos pasukį vairą ir mašina iš karto sukasi. Vienas momentas, antras momentas jisai sunkiai sukasi. Ir tu grįžtamą į ryšį labai afigeną turi. Tas man žiauriai patinka. Stabdžiai tarp karbono keramika. Tai va, ką jau minėjau, važiuodama su R8, trečią mašiną testuoju su karbono keramika. Afigenis stabdžiai ir gatvė. Tikrai. Aš taip, žinai, jau pagalvojau, kad... Čia ažulau. Pagalvojau, kad šitą... Kad visgi matyti pas SLR realiai tiesiog technologija buvo, nu, tik beprasidedantį, vadinkim, tokio stabdžių sistemos ir dar tenais yra nedarabuotų. Ten viskas pizdėtas, visas auto. Tarp kitko, tu matai, čiagi realiai principas labai panašus. V8 Chargeris, bet čia kitaip važiuoja. Nu, kitaip. Nu, man ten dėžė labai tarmozna buvo tai mašinai, 5 šaibų. Čia net, nu, man tai malonu, mechanika, žinok, žiauriai patinka. Shifteris žiauriai tiksliai jungiasi, labai standus, be jokio laisvumo. Pravažiuom čia pralink traku, aš manau. Klausyk, grįžtant prie vairo, o su paprastu režimu aš nepastebėjau super skirtumo, kad jis super palengvėtų. Palauk. Ne, palengvėja. Bet ne taip, kaip ne Audi. Palengvėja, žinok, labai palengvėja. Labai palengvėja. Palauk, gerai, o jung turą, nes aš su turu važiavau. Turą? Jo. Sekantis ir dar sekantis. Palauk. Bet aš su šito važiavau. Nu jo, jis šiek tiek dabar sunkesnis. Nu, tai aš vat su šito važinėjau. Tai sakau, super skirtumo nepajutau. Karočiai, atvažiuoji į žiedą mažiuką ir jungi pirmą pavarą, nors greitis 30, nes nesismauko, nesitampo. Pirma, dabar važiuojam pirmą. Pamatai, kitas garsas. Ne. Ne tas? Ne tas. Bet aš žinau, kol kas achirivai nuo pavarų lygio. Ir čia ne 10 000 apsukų. Tik 6,5 redline. Nu. Nu. Dabar perdavimas tai pizdėts koks. Bet kaip yra fainas, klausyk. Visų pirma, kad mums tenka garbė pavairuoti super skirtingus automobilius. Tu sandra, kad daro taip super skirtingus. Pirma pavara 9,9. Tai antra pavara gaidiška, reiškia. Ta prasme gaidiška. Nu tik tai pėm. Bet tai, blėt, pirma pavara 9,9. Palauk, aš achujel. Sekundę. Tu čia real? Sekundačku. Taip. Nu, kompas lėčiau rodo skaičius, negu ir yra iš tikrųjų. Tai, karočiai, 9,9, 101. Pirma pavara. Tai aš jaučiu, kad bus virš 100, bus 101. Nes, nu, nelogiška būtų ant 9,9 perjunginėt pavarą. Tursi, nu, laikas labai suprastėtų. Tai 0,100 jie bošinys su viena šaiba ir psiu. Taip. Automatas pas mane. Įmyniai. Tai ką, antra gali net mieste važinėdamas neperjunginėt. Tai aš tau sakau. Tiek iš vietos, tiek iš, nu, tipo... Čia 2 pavaros. Nu, va, tipo, žiūrėk. Bet, nu, realiai. Nereikia. Nereikia. 60 važiuojam. Antra pavara. 2700 apsukų. Šiam 2 dabar va greitis. tenais. Žiauriai. Nuleidžiu šlepą prieš amerikiečius. Jo, jo, aš irgi išlauk. Žiauriai. Nu, čia, karoči, nu viskas pizdėts, ta prasme. Nu, jinai valdosi, ta prasme, realiai prognozuojama mašina, iš tikrųjų stabdosi, greitėja, pakaba veikia užtikrintai, vapšė nesvyra, žiūrėk, vapšė nesvyra. Kaip ant bėgių. Nu, kaip Mustangas. Tas paskui. Tai patys bičiai darė, jaučiasi. Tik tai matyt Mustangą ant pakmėlo žostą. Ten iš likučių, liko detalių, o varštatė, Mustangą nahui. Ne, nu, žiauriai, ką tu, žinok, nu, emocijos pipėts, ta prasme. Čia, kad negėdintumėt, kad tik tai BMW giriam ir Audi. Ne, čia ne tai, nu, mes, aš tikrai visą laiką sąžininkai sakau įspūdžius, nu, ta prasme, nu, man čia pizdėts. Toks kaipas dar tas kabrikas, karo, čia tai iš vis, nu, nerealiai. Va, su kuo į Italiją reikia varyti? Nu, čia, dėl sąnaudų man įdomu, kaip čia būtų. Bet šiaip... 17. Bet jau ką rodo. Nenunulinis, aš aišku, buvau. Žiauriai patinka. Žiauriai viskas patinka, tikrai. Nu, aš vienintelis prie ko galiu prisiknis, tai va, tipo, prietaisų skydelis. Ne, nu, jis dar, va, su šito palyginus. Nu, multimedija, aš neteisingai įsireišiu. Nu, man labai painu, aš sakau, čia bet ką, kad man suras, tai pizdės. Nu ir... Ką čia suras? Šaibą radai ir greitį žiūri, psio. Čia malon. Čia nice. Žinai? Ir dabar, karočią, kalbant apie Teslą. Aš nuo šito tai niekada nepavarčiau. Nu, ta prasme, nu, aš sakiau, kad Tesloje yra, nu, kad aš priprašiau prie valinimo ir daugiau, kadangi apie valinimo nėra jokių emocijų, nu, tu tiesiog įsikvėpsi. Čia, blei, tas... Oh, baby! Bet tas, karočią, prie galo sūkiu, tas jau kaukimas, jisai toks žiauriai skardus pasidaro, jis nedusmus, o skardus ir žiauriai, žiauriai gražus iš tikrųjų. Nu, karočią, tikrai nusiimu kepurę. Maladėts, Jankiai, maladėts šioj vietai. Jie moka visgi padaryti tą hujeną sportkarą, tikrai moka. Man baisu sužinot, kodėl Viperis taip gerai suvažiuoja Nürburgė. Jisai ten top 15. Su 8.2, 8.4, kokia ten variacija buvo. Mes tai to skirtumo nepajaustumėm, ta prasme, kad jisai... Vaideši? Ne, aš... Atmo? Jo. Ne, tai jo, bet aš kalbu apie tai, kad mes... Nu, blėt, bet 8.4. Pizda, 8.4. Dalina per pusę. 4.1, jau achujienas variklis. AMG RS variklis. Taip. Ten. Bet ten ir jibala koks. Jo. Šiknos nėra, snukis koks. Ne, bet, suprantė, šitoj mašinui aš visiškai nebijau važiuoti. Ta prasme, man vakar atrodė toks pirmas įspūdis. A, nu na. Nu, tipo, RVD 8.8 Newtonų atrodo, nu, baisu, žinai. Bet jinai, paskui aš pravažiavau ir aš matau, kad jinai jos realizuoja. Nu, viskas gerai su to yra dalykai. Kaip tu bėgiu tarmaznau. Pas mane beveik prilipo akis priekį. Beveik paliečiau stiklus. Aфигена mašina, aфигена. Be bazaro, be bazaro. Ta prasme, žiauriai patinka tikrai. Taip yra smulkmenų, kur galima prisiknis. Ta prasme, multimedija. Nu, nežinau, kai kurie mygtukai tokie šiaip, nu, šiaip savo. Bet šitas užrašas tau primena, kad pamiršk. Pamiršk vaikelį. Jo, ir kai tu matai pirmą pavarą 101 ant skydelio. Aš realiai net nežinojau, kad yra tokios mašinos. Nu, kuri gali pirmą pavarą 100 įhiračinti. 6,5 apsukų. Taip, taip. Ne 10. Visą gyvenimą nepavargsiu nuo šito. Manualas, žinok, fantastiškas tas įpisi. Nu, jo, tai tame ir yra, supranti, kaipas. Aš tokios mašinos kamštį, pavyzdžiui, nu, važinėti Vilniui, pavyzdžiui. Aš vakar važinėjau. Nahui. Nu, ta prasme, nu, nenorėčiau, žinai. Bet, va, tokiam reikalui važiuoti, nu, ta prasme, Šiaurės Vokietijos keliukuose tai kosmosas. Kalnuose, Austrijoje, Šveicarijoje, kažkur ten serpantinais, tai apsidročinimas. Realiai. Ir tas, ta prasme, atviro dangaus pojūtis virš tavęs, tas variklio garsas, nu, karoči, ekstazija. Atitinkamai valui. Jo, čia... Čia viskas, karo, čia atitinka. Va čia viskas yra subalansuota. Achujena gale, achujenas valdymas, achujenis stabdžiai, karo, čia. Ir turbo achujena emocija. Pasirodo, ir amerikiečiai moka gaminti automobilius. Tikrai moka, jei labai panori ir pajaučia, kad europiečiai juos lenkia. Mes sunerkę šį korvetą turbūt prisiminsim visą savo gyvenimą. Tai yra būtent tas automobilis, kuris suteikia emocijų. Viską patys matėt savo ekranuose. Šypsena nuo mūsų veidų tiesiog nenueidavo viso video metu. Neįtikėtinas automobilis, tikros emocijos, Real Test Drive. Paspausk like, palik komentarą apačioje, o mūsų visa komanda eina kurti naują test drive'ą tau. Iki.